Sveiki atvykę į Blender Lietuva kanalą ir šiandien aš jums parodysiu visiškai nuostabų dalyką, kurio visi taip ilgai laukia ir ateityje ta idėja bus išplėtota, yra aišku žinomų limitacijų, apie kurias pakalbėsiu, bet iš esmės tas dalykas buvo labai laukiamas Blenderio video takelių redaktoriuje. Atsimename, kad per Modifiers panelę mes galime pridėti Brightness Contrast, Color Balance, Curves, Hue Correct, Mask, Tone Map, White Balance. Nu, šitus iš esmės tokius gana paprastus veiksmus ir pažymėti, ar norime, kad jie būtų linijiniai ar ne. Bet dabar įmesiu nuorodą aprašyme. Linux Creative sukūrė Blender Movie Strip Compositor Scene Add-on. Adoną, kuris leidžia perkelti sceną tiesiai į compositing langą, nes kaip žinia, tai reikėdavo pažymėti use notes, ten daryti visokius šokius su būgnais. Tai jie dabar padarė taip, kad tiesiai iš video takelio redaktoriaus būtų galima perkelti tiesiai į kompozicionavimo langą ir ten daryti visokius magiškus dalykus. Jis instaliuojasi visuomet kaip pluginai visi kiti Blenderyje, tiesiog download source code zip, parsisičia kaip zipas šaltinio kodą. Tada čia yra instrukcija, kad įeinam į addonus install from disk, įdedam ir uždedam varnelę, arba Blenderis uždės automatiškai, kad Movie Strip Compositor Scene. Prieš pradedant naudoti, tai šitą pasakysiu keletą limitacijų ir minusų. Pirmas dalykas, kad reikia įeiti į Key Map per preferencijas ir pasirinkti, kad eitų Select with Mouse Button Left. Aš niekaip nepriprantu, nes aš visą laiką naudojau kaip right, kaip dešinį pelės klavišą panaudojimą, bet kad veiktų tas, mums reikia pasirinkti kaip left. Ir aš niekaip dabar dar net ir šitam video nepriprantu. Kita žinoma limitacija, kad veikia tik tai vienas takelis vienu metu, tai yra jūs galite turėti tam pačiam vaizdo įraše kelis takelius, bet vienai scenai, va čia va reikės atkreipdėmėsi labai, kad viena scena ir žiūrėkit, kaip pavadinot savo takelius. Kuo geriau pasivadinsi takelius, tuo bus lengviau atsiminti, tiksliau atsirinkti, kas kur yra čia. Dar iš limitacijų žinoma, kad kadangi sukūrė Linux Creative ir jis yra hobio projektas, nu toks laisvalaikio projektas, dar iš limitacijų yra sakoma, kad nesitikėkite daug update'ų ir kad veiks ant jūsų kompiuterio. Pas mane kol kas veikia, viskas gerai. Ir dar paskutinis toksai limitacija, kad kuo daugiau efektų pridėsite, tuo lėčiau veiks vaizdo įrašas. Vaizdo įrašo peržiūrą, bet galima pasidaryti proxy ir prefetching frames, tai yra perkelti juos į ramą. Aš atsidariau tą takelį. Tai dabar pabandykime. Tai kai šitą instaliavote addoną per Edit Preferences, Add-ons, Install from Disk, pasirinkote, pažiūrė varnelė uždėta. Uždėta varnelė ir dabar kaip atidaryti mums tą kompozicionavimo langą, tai yra kaip video perkelti kompozicionavimo langą, tai kai padarėme, kad pasirinkimas left, o ne right, tai yra kairių pelės klavišu, o ne dešiniu, paspaudžiame dešinį pelės klavišą ant to takelio, kurį norim. Ir Movie Strip Compositor Scene. Ir kai pasikelia vienu lygiu aukščiau, kaip aš vadinu, tada reiškia, kad persikėlė. Galima kelis takelius perkelti iš karto, perkelėm. Ir dabar, kaip sakiau, atkreipkim dėmesį, yra pas mane failas Mi0363. Tai yra va tokia va kepurė ant kameros dėžės. Ir kitas failas yra nežinomi. Ir grįžti į sceną, tai tiesiog scene. Tai yra, kur aš pasakoju apie mūsų ketinimus kur tokią platformą, bet aš garsą nuėmęs, kad būtų. Ir dabar ką galima padaryti su šitais visais pribambasais, tai, nu, iš esmės aš pasirinksiu dabar kepurę. Kai pasirenkat kepurę, reikia nueiti į Compositing tabą, nebūtinai kepurę, čia kokį vaizdo įrašą įsikelsit, aš tiesiog rodau, kad kaip aš. Ir matot, iš karto jau yra įgalinta ir net yra padaryta toksai, kad movie clip.
Ir dabar jeigu rodžiau, kad galima vėl grįžti į sceną per scene, tai yra pasirinkti scene, galima ją pervadinti, tarkim, pagrindinis, kad būtų lengviau. Nes galvosit, kad pagrindinis. Nu gerai, pagrindinis takelis padarykim, pagrindinis takelis. Tai mes visą laiką galim į jį grįžti ir visą laiką per video editing. Tai dabar aš einu į... Ir čia kaip norėjau pasakyti, kad... Jeigu aš jį pasirenku, aš pripratęs, sakau, kai dešinį rinktis. Tai jeigu modifiers, tai čia yra visi modifieriai, tai yra šviesuvas, kontrastas, spalvinis balansas, kreivės, atspalvių korekcija, kaukės, toneme, white balance. Tai šitie gaunasi gana mėgėjiški, nu ne mėgėjiški, bet tokie pusiau profesionalūs, sakykim. Bet čia nueisiu į savo vaizdo įrašą. Būtinai pasitikrinkite, kad outputas būtų color management standartinis, tai override view standard. Tas pas mane AGX nustatyta. Kad nebūtų išplautos spalvos ir panašiai. Biškai spalvos skiriasi, bet nu, esmę suprasit. Tai jų būtinai standart reikia nustatyti, nes kitaip spalvos bus išplautos visiškai. Ir dabar, kai mes esam per compositing langą atsidarę, tai dabar mes galim padaryti su Shift A labai daug dalykų, nu, pavyzdžiui, color balance. Jeigu pas jūs šitaip langas netrodo, pas jūs langas pagal pirminę idėją atrodys va šitai, tik tai šitas, tai galite įsijungti backdrop ir jis valdosi su V ir Alt V. V, Alt V. Arba galite, kaip aš padaryti, įsistumt langą šone, tai yra čia atsiranda pliusas, įsistumėt ir paskui pasirenkat Image Editor. Ir paskui čia va pasirenkat View Node, kad rodytų. Tai šito kompozicionavimo, kada kompozicionuot vaizdo takelį, tai laukiam labai ilgai. Tai tarkim, aš dabar pasirinksiu, bijau sumeluot, color balance, gerai. Tai yra, kad galėčiau keisti spalvas, aš pakaitaliosiu jas belekaip, kad susidarytumėt vaizdą, ką galima padaryti. Tarkim, aš ant balto. Čia gal biškai per tamsu. Nu. Tada jeigu turit vaizdo įrašą su žaliu fonu, tai tada galima padaryti chroma key. Čia yra labai daug. Aišku, tas chroma key čia yra netoks profesionalus kaip keyingas. Keyingas yra profesionalesnis. Va, kiek keyinge nustatymų yra, kiek yra chroma key nustatymų. Tik tai keli, o keyinge daug nustatymų. Tai čia jeigu turit su žaliu fonu, pavyzdžiui, vaizdo įrašą, galėsiu parodyti kitoj pamokoj. Arba turiu kaip tik vaizdo įrašą, tai dabar grįžtu į pagrindinį takelį, einu į video editing, nusimetu į galą, paspaudžiu ne Shift A, bet įsimetu šitą, kur numetė. Nu, kadangi blogas failas, tai trumpas failas, tai padarė taip. Tada strip, disconnect strips, kai mokėmės. Tarp kitko neparodžiau, kad praeitą kartą tai connect strips galima padaryti pasirinkus, ko neparodžiau praeitam vaizdo įraše, tai disconnect strips, strips, connect strips. Tai strip, disconnect strip, panaikinsim garsą, tada padarysim šitaip, kad kiti mums takeliai netrukdytų. Ir taip, dabar kai persikėliau į pagrindinį, tai matot, kad šitą Vix down, compositing, kad matytųsi pakeitimai, tai padarykim šitaip. Bele ką padarykim, kad matytųsi pakeitimai. Reikia perkraut, kad tai yra paspaust bele kur, kad persikrautų. Ir matot, yra mūsų. Tai vienas iš tokių drawbacks, kad kuo daugiau efektų pridėsite, tuo lėčiau viskas veiks. Tai kur dabar aš nukišau, gerai, tai taip, view, range, set, frame to range. Ir dabar turiu tokį vaizdo įrašą su žaliu ekranu.
kažkodėl jis tik vieną kadrą trunka, supratau. Nu, neteisingai nustatymai, tai. Bet vis tiek esmė tokia pati, parodysiu, kaip žalią ekraną padaryti. Tai Movie Set Compositor. Jau dabar gal 2 kadrus trunka. Ne, vis tiek vieną. View, range, set, range. 2 dabar kadrus trunka. Ne, esmė tokia, kad tada jisai vadinasi Mi 373. Tai aš įėjau va į šitą sceną, tai vienas iš tokių drawbacks, kad šitos funkcijos, kad kiekvienam takeliui sukurti reikia atskirą sceną, bet vis tiek, kad geriau pasivadinkit iš karto, nes va dabar reikia atsirinkinėti, kas kur yra, ir turbūt pagal abėcėlę deda. Tai aš einu į Compositing ir dabar turbūt paimu keyingą, įmetu keyingą ir pasirenku keying color. Va ir padarė keyingą. Ir jeigu aš įeisiu į pagrindinį takelį, video editing, ir perkrausiu, neveikia. Turbūt reikia uždėti ką nors dar. Nu, uždėti kitą, tai tarkim paveiksliuką. Bet nu esmę suprato, tai šitą, nu kitą paveiksliuką reikia uždėti turbūt, kad tai tada va Shift A, Image, nu tarkim open bele kokį paveiksliuką, nu tarkim va tokį open image. Shift A, Mix Color, Alpha Over ir tada šitaip. Atvirkščiai, ta prasme, viršutinis, kurį norim, o apatinis, ant kurio norim. Va ir uždėjau. Ir keyingė daug nustatymų yra šita, kad pavyzdžiui, prie blurras yra, tada screen yra, kad jeigu žalios spalvos tokių despill yra, kad galima parekoreguoti. Tada feather yra ir taip toliau. Nu, čia labai daug funkcijų yra, toj pažiūrėkime, ar veikia tokios funkcijos ant pagrindinio takelio. Perkraunam, ne. Gali būti, kad neteisingas vaizdo įrašas. Turėtų veikti šiaip, tai. Tuoj. Saugykla. Padarysiu šitaip. Aš nusifotkinu kaip nuotrauką. Įmetu į paveikslus, parašau Chrome key. Gali būt, kad ne visos funkcijos veikia, bet aš netikrinau. Aš dabar tik tai filmuodamas tikrinu, ar veikia. Tai Shift A, Image Sequences, Pictures, Chrome key, Chrome key, Chrome key. Movie strip. Now movies are selected. Leidžia tik tai, dar vieną drawback dabar radom, kad leidžia tik tai šitą vaizdo įrašas. Kad tik tai grynus vaizdo įrašus leidžia. Jeigu pabandysiu kito vaizdo įrašo, nežinau, arba aišku, kai kurie dabar gali būti pasipiktinę, bet aš vis noriu paskatinti to pačiu ir eksperimentuoti. Kad kai kurie pasitikrinę, kad va išėdė bandęs
Tai dabar keliaujam į nežinomą mixdown. Kad jis čia nebandęs mums aiškina, kaip turi veikti. Tai šitą galima užgesinti su H. Shiftą. Ne, tik tai susiskleidžia su Shiftą. Keyingas. Gerai padarė šitaip, tai bet patikrinsim, ar veikia ant pagrindinio takelio. Veikia. Taip, tiesiog reikia teisingai nufilmuoto vaizdo įrašo, viskas veikia. Tas vaizdo įrašas buvo netaisyklingas, tai Keyingas veikia, Keyingas profesionalistas, tai jeigu Chrome key, tai tiesiog spalvą pasirenki ir viskas, o čia Keyingė gali compositing, nežinome, mixdown, gali visokius daryti, panaikinti visai, atsirast, dispilint, kernel, visokias nesąmonės gali daryti su tuo. Tiek šioje pamokoje ir susitiksime kitose vaizdo įrašuose.